pradžioje atidavėte iniciatyvą šiek tiek Raseinių komandai, po to sugrįžote ketvirtajame kelinyje. Kaip manote, ko pritrūko iki pergalės? Atidavėm. Mes nieko neatiduodam, mes žaidžiam ir tikrai tie vaikinai stengiasi ir nenoriu aš ten sakyti, kad atidavėm. Jie paėmė kažkaip, mes labai stengiamės neatiduoti. Tai va, o šiaip pabaigoje džiaugiuosi, kad mes prisivijom, džiaugiuosi, kad mes gerai gynėmės, bet toj gynyboje, kurioje mes gynėmės, mes truputėlį negalėjom susitvarkyti, buvo sunkiau su atkovotais kamuoliais. Tai vat, galbūt, jeigu mes būtumėm galėję labiau asmeniškai gintis negu zoną, tai mes būtumėm galėję geriau šitose rungtynėse pasirodyti, o šiaip aš nežinau, šiandien nugalėjo stipresnė komanda.